Sveiki, prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras Kavados ir šiandien kalbame apie Liepos 12 naujienas. Na, pradžiai iš karto pasakysiu, kad ši apžvalga yra paskutinė prieš mano atostogas, nuo rytdienos aš išeinu atostogų ir grįšiu sekančią apžvalgą, jau padarysiu tik tai Liepos 30. Todėl šiandien apžvelgsiu dar šiek tiek ir penktadienės naujienas, na, o šiandienos naujienos, netgi sakyčiau, daug svarbesnės negu penktadienio ir šiandieną mes pamatysime keletą įdomesnių naujienų. Na, 12 val. Bus pramonės gamybos augimo mastai gegužės mėnesio iš eurozonos. Tiesa, rodikliai greičiausiai labai nepasikeis, kadangi čia yra patikslinti rodikliai ir jie dažniausiai būna gana tikslus. 15.30 bus svarbiausia dienos naujiena, kai bus paskelbta JAF infliacijos rodikliai ir planuojama, kad na, ta metinė infliacija JAF pakils iki 2,9%, kas na, didina tikimybę, kad amerikiečiai kels vis tik tai papildomai ne vieną, o du kartus palūkanas ir tai galėtų, jei rodiklis pasitvirtins, pakelti JAF dolerio vertę stipriau negu galvojam ir doleris turi daug šansų šiandieną brangti. Na, o jeigu žiūrėti toliau, tai reiktų paminėti, kad penktadienį mes turėsime labai nedaug naujienų. Iš esmės, turbūt svarbiausia naujiena bus prekybos balansas Kinijoje 6 ryto ir vartotojų pasitikėjimo indeksas pagal Mičigano universiteto skaičiavimo metodiką 17 val. Tačiau abi naujienos nėra pirmo ryškumo ir galim sakyti, kad penktadienį vyraus daugiau tokia mažiau rami prekyba. Na, o dabar žvilgtelsime grafiką ir daugelis matėt, kaip euras vakar pakrito. Na, pakrito, sakyčiau, nelabai stipriai, tiesa, ta 1,17 riba, ties kuria buvo įstrigęs, peržengė ir galim sakyti, kad bent jau duotų momentų vyrauja santykinai trumpam periode kritimo tendencijos. Jeigu žiūrėsim valandinį grafiką, netgi galim kažkur tai trenduką išvelgti, tiesa. Žvelgiant stambesnio periodo grafiką, tarkim dieniniam, aš jau išvelgiu kitas figūras ir aš matau čia labai aiškiai besiformuojantį krintantį trikampį. Na, krintantį trikampį sako, kad didelė tikimybė yra kritimui ir jeigu aš žiūrėt mėnesinį grafiką, tai tam abejonių tikrai niekada nekyla. Bent jau tendencijos krintančios jos tęsi ne pirmus metus, faktiškai nuo 2007 metų mes matome kritimą euro dolerio valiutinės poros ir sakyti, kad na, galim nukristi dar kažkiek, būtų teisinga tiesa, dar vieną šokimą nuo apatinės zonos, tai yra 1.1540, greičiausiai mes išvysime ir na, vis tik tai paprastai dažniausiai yra sudaromi bent jau kokie 3 atšokimai, tik tada būna pramušamos apatinės ribos, na, bet aišku, bet kada gali pramušti ir iš kart apatinė. Jau tendencijos yra daugiau krintančios, nei kylančios, tiesa, kainai grįžus link 1.17.50 ir atnaujinus štai šią viršūnę, tai yra Liepos 9 dienos, aš sakyčiau, reiktų vis tik tai pamiršti tą kritimo tendenciją ir galima jau galvoti apie pirkimą. Iki to, sakyčiau, apie pirkimą galvoti daug nereikėtų, jau kad ir šiandienos naujienos, JAF infliacija, na, žada būti gera ir žada, kad euras, na, galėtų nukristi dar iki 1.16.30 arba galbūt net ir iki 1.16. USD JPY. Čia panaši situacija, jeigu atkreipsi dėmesį, na, ten kur uždėjau liniją, toks pat buvo darinys labai panašus, tai yra tik tai šiuo atveju kylantis trikampis ir po jo matome, kaip kaina stipriai išsiveržė į viršų. Na, tai, kad kaina ūktelėjo daug stipriau, nieko nestebina, kadangi daugelio nuostolio pribojimas stovėjo ties gegužės 21 dienos aukštumom ir jas atnaujinus, na, natūraliai nuostoliai suveikė ir padėjo kainai ūktelti dar labiau. Na, sekantis taikinys yra 112,60, kurį manyčiau, kad šiandieną mes turim labai gerų šansų pasiekti, o kad na, ir infliacija žada būti gera, kas sako, kad kaina artimiausiu metu gali padėti lik 114. Ar galvoti apie pardavimus? Na, apie pardavimus, aišku, kai kaina auga, visada pirkėjai gali, kaip sakoma, apsisukti ir persimastyti, kad galbūt jau laikas suskup, tačiau, sakyčiau, dar truputį ankstok. Na, bet kuriuo atveju, jeigu mes pasižiūrėsime štai šitą palaikymo liniją, apie kurią kalbėjau jau ne pirmą dieną, nuo jos kaina iš esmės atšoko ir, kaip matome, atšoko gana stipriai. Na, o dabar, jeigu mes užsidėtume panašią liniją štai čia, tai galėtume net ir pasiskaičiuoti, kur kaina galėtų sustoti. Na, ir šiuo atveju aš matau du skaičius, tai maždaug 113,80 ir maždaug 114. Tai, sakyčiau, štai ta riba, kurioje kaina veikiausiai sustos ir gali padaryti apsisukimą.
grįžti prie 112,60, bet iki to laiko greičiausiai, na, kaina gana stabiliai judės į viršų. Na, nepamirštam, kad Japonijoje siaučia tam tikros liūtis, kurios, na, sukelia daug problemų ir nuostolių, o Jungtinės Amerikos valstijos planuoja papildomai, ne, netgi dar du kartus pasikelti palūkanų normas ir ekonominiai rodikliai bent jau tuo tam netrukdo. Jie yra pakankamai palankus, o politinė prasme tie prasidėję prekybos karai bent jau kol kas apramino visus ir jav doleris grįžta į savo tolesnę augimo tendenciją. Net ir indeksai vakar, nors Dow Jones indeksas, sakykime, nežymiai vakar susitraukė, S&P indeksas jisai rodė labai nežymų prieaugį. Na, o obligacijų pelningumai vėl grįžo į augimo tendencijas, kas, na, tiesiogiai, galim sakyti, leidžia šiai valiutinei porai ūktelti dar labiau. Svaras vakar pakrito ir kaina grįžo prie žemumų, kas sako, kad labai tikėtina, kad šiandieną galima atnaujinti žemumas. Tiesa, aš sakyčiau, vis tik tai labai skubėti su tuo nereikėtų, kadangi ekonominiai rodikliai bent jau kol kas iš Didžiosios Britanijos yra neblogi, o politinė atmosfera turbūt tai yra, kas labiausiai spaudžia svarą žemyn ir artimiausiu metu, aišku, gali nuspausti labiau. Na, vis tik tai Teresos Mei kėdė braška labai stipriai ir tam matydami investuotojai kol kas nėra linkę labai stipriai pirkti svaro. Tačiau situacijai pasikeitus arba išsiaiškinus ir paskyrus atitinkamus žmonės, na, nes mes žinom, kad Teresa May net prarado du ministrus per pastarąsias kelias dienas, tai suprantama, kad gali situacija pasitaisyti ir svaras vėl grįžti prie 1,33. Tiesa, kol kas vyrauja kritinančios tendencijos ir doleris, galim sakyti, kad karaliauja. Greičiausiai, kad šiandieną išliks ta pati situacija, jo, kad infliacijos rodikliai, kuriuos skelbs, manoma, kad bus geri. USD CHF kol kas mes judame tam tikrą infliaciją, tačiau su nedideliu tikimybė, kad kaina vis tik tai pasieks tą 1,00 ribą. Tiesa, kaip elgsis toliau kaina, sunku prognozuoti, kadangi priklausys daugiau mažiau ne tik nuo ekonominių rodiklių, bet kartu ir nuo indeksų bei obligacijų pelningumų kainų. Kylant šiem, greičiausiai kils ir USD CHF valiutinė pora. USD Kanados doleris vakar prekiavo bene įdomiausiai iš visų ir gali sakyti drąsiai, kad čia buvo net du svarbus kriterijai. Vienas kriterijus tai, kad buvo pakelta palūkanų norma ir šie statementas, bei Paulas kalbėjo apie būtinybę kelti palūkanų normą, galbūt dar papildomai bent kartą ir to pasekoje kaina buvo nukritus labai stipriai, net kaip matome buvo atnaujintos žemos, kas sakė, kad na, išsufliaravo, kaip aš ir tikėjausi, kad na, kaina gali kristi daugiau, tačiau visas kortas sumaišė vakar atėjus žinia iš Libijos. Libija, kurioje streikavo naftos krovybos uostai, paskelbė, kad artimiausių metų streikai sureguliuoti ir naftos tiekimas bus atnaujintas ir tai pastumėjo labai stiprų naftos kritimą. Vakar nafta nukrito turbūt bene labiausiai per pastarąsias, ne, nežinau, net pusmetį, per vieną dieną, kai nuo 74 dolerių nafta nusiridėjo iki 70 beveik, maždaug 4 dolerius ir panašu, kad net geros naujienos, aš sakyčiau, iš Jungtinių Amerikos valstybių, tai yra naftos atsargų pokyčio stiprų sumažėjimas, neleido naftos kainai ūktelti, nors tai ir buvo teigiamas rodiklis, kadangi visi puikiai suprantam, kad Libija yra šalis naftos, turinti tikrai gana daug naftos ir jos tiekimo mastai yra tikrai pakankamai dideli. Jie nusveria absoliučiai viską ir žinant, kad na, pasiūla stipriai artimiausiu metu turi išaukti, naftos kaina turi daug šansų dar pakristi ir, sakyčiau, galim pasiekti net ir ne tik 70, bet ir 67 ar net 65 dolerių už barelį, kas, na, šioje politinėje poroje, vada Kanado dolerio, sako, kad kaina labai greit grįž prie 1,370, o gal net ir prie 1,33, kas, na, atmeta bet kokią galimybę toliau pardavinėti šią valiutinę porą dėl to, kad auga nafta, kadangi jinai jau nebeauga. Na, o jeigu žiūrėti detaliau, tai techniškai galim sakyti, kad galima pabandyti parduoti ir dabar, kadangi kaina šiek tiek yra sustojusi, o techniškai štai čia yra savotiškas apsisukimas. Tiesa, tas pirmas tikslas, kokio galima būtų siekti, 1,31, sakyčiau, 67, kas yra nei daug, nei mažai, 300 pipsų nuo dabartinės kainos. Tiesa, stoposas galbūt gautųsi labai panašus apie 27
300, 270, 300 ir mes turim santykį 1 prie 1, na, su tikimybė galbūt apie 70 procentų. Padaryti tokį smulkų sandorį galite kiekvienas, na, svarbiausia rizikos valdymą teisingai interpretuoti ir, kaip sakoma, neprarasti vieno sandorio metu daugiau negu 5 procentų jūsų balanso, kad turėtumėt po to nepavykų sandorį galimybę jį atstatyti. Bet kuriuo atveju, kol kas, mat, pradžioje dienos gali būti nedidelis atšokimas, jau kad, na, dolerių vakar prisipirko visi ir visose valiutose ir galbūt, kad šiandieną pafiksuos kažkiek pilnus, tačiau žinant vakarinę naujieną, tikimybė, kad, na, bus atnaujintos štai šitos žemos, kurios, na, buvo Liepos antrą dieną, sakyčiau, tikimybė yra labai didelė ir greičiausiai, kad artimiausiu metu mes ne tik 1,3270 pamatysime, bet ir 1,33. Australijos doleris nusirideno žemyn, kadangi prie žaliavų kritimo prisidėjo ne tik nafta, krito ir aukso kainos ir jos krito pakankamai stipriai, krito vario kainos, geležies, na, faktiškai tos žaliavos, kuriomis prekiauja Australija ir kurias išgauna, jų kainos pakrito ir nieko nuostabaus, kad Australijos doleris nusileido žemyn. Na, tikėtis, kad žemyn galima buvo ir proštai iš šių žvakių dviejų darinio, tai yra pinceto, ir tai, kad nusileido 7,380, netgi buvo žemiau kaina, nuo 7,360, tikrai mane nestebino, sakyčiau, tas kritimas netgi gali prasitesti, jeigu kainos neatsistatys. Na, o jeigu žaliavų kainos, bent jau, kaip mačiau, aukso kainos, tarkim, šįryt šiek tiek atsistatinėja, tai gali būti, kad ir Australijos doleris taigi taip pat atsistatys. Tiesa, na, tai, kad kaina grįžta prie dabar, na, buvusios palaikymo, dabar pasipriešinimo linijos, sakyčiau, galima netgi bandyti toliau pardavinė, tikintis, kad, na, vis tik tai žaliavos artimiausių metų stipriai nebra. Tiesa, kas liečia auksą, aš to nebūčiau užtikrintas, kadangi auksas grįžo prie buvusių žemumų ir jų, kaip matome, kol kas bent jau nepramušė. Čia palaikymas ties 1,241,50 yra pakankamai didelis, todėl aš netmetu galimybės, kad per šiandieną mes vėl grįžime prie 1,250. Bet kuriuo atveju kainos, kurios, na, susijusios su auksu, aš sakyčiau, jos yra kol kas, na, bent jau techniškai juda ir tikėtis naujų žemumų kol kas dar truputį ankstoka, jau kad savaitiniam grafike mes čia turim gana pakankamai didelį palaikymą ir tai sako, kad, na, atšokimo tikimybė turbūt šiek tiek yra didesnė negu pramušimų. Naujoje Zelandija panaši situacija kaip su Australijos doleriu, todėl čia daug nesustosiu, na, o Euras GBP kol kas be didelių pokyčių stovi kainą vietų ir, kaip matome, galim sakyti, kad euras žiūri į svarą, svaras į eurą ir judesių pakankamai jokių nėra. Na, šiandieną galbūt yra galimybė kažkiek pajudėti, tačiau kol kas, kol nėra jokių ekonominių naujienų, lieka tik sulaukti kažkokių politinių naujienų. Na, euras jena auga toliau viršų, Japonija nesėkmių savaitę, liūtis daro savo ir suprantama, kad jau mes beveik pasiekėm 131,50. Na, nuo čia, sakyčiau, yra nemažai šansų, kad gali kaina šiek tiek atšokti, tačiau žvelgiant iš čia, mes matome dvigubą dugną, kuris mums sufleruoja, kad kaina gali ūktelti net ir iki, na, sakyčiau, pradžioje net 1,33, o po to net ir 1,34,30. Bet kuriuo atveju pirma gali būti tiesiog nedidelė korekcija iki 130, o po to jau galima bandyti pirkti ir tikėtis net 134. Tiesa, nuostolio apribojimas turėtų būti štai čia, šties maždaug 126,40. Na, o pabaigai kriptovaliutos ir iš karto pasakysiu, kad pastarosiam dienom kriptovaliutos neauga, neauga, nes vėlgi nesulaukia paklausos ir panašu, kad, na, gali būt, kad ir šį mėnesį kriptovaliutos vėl užbaigs nuostolį. Bent jau kol kas tokia vyrauja tendencija ir panašu, kad, na, artimiausiu metu bitkoinas netgi gali atnaujinti žemos, jau kad, na, to pasipriešinimo ties 6700 bitkoinų sulaukti pramušti nepavyko, tai signalizuoja mums apie didelės meškų, didelį jėgą, tai yra pardavėjų ir galimybę artimiausiu metu atnaujinti žemą. Kągi tiek būtų šiandienai, visiems dar papildomai pasakysiu, kad Liepos 25 bus Simo Česnakausko, mano kolegos seminaras, 18.30 ir Simas Česnakauskas pasakos apie Bilo Williamso chaoso teoriją, tikrai seminaras bus įdomus, tie kas norite daugiau sužinoti, kviečiame apsilankyti į Vilniaus ofisą 18.30 Liepos 25 dieną trečiadienį. Kągi, iki.